tivesse nos debesis, beleži žydų. Vaiskų mėly narcizai susupti, tai buojančios spalvos. Kokia sumaištis, kas jis, privertė žydėti slyvas? Laukų akmuo, vaivorykštė grįžo pas jį. Nesakau myliu, kabinas į veidrodį nuogos kojos, rankos. Mergaitėms krūtis iki alkulio glosto vasarą. Kažkur laukų žolynuose žydrynę pamečiau. Sužadėtiniai, aniems net vėjo per mažą. Žiedlapių pūga iš nugaros švelniai plaukus paliečia. Delnais pašauk, medžių tamsų melsvumą ir auksą žvaigždžių.